esu Julius, sportavau ir sportuoju boksą, muay thai. Daugybę metų tai dariau profesionaliai, buvau pasaulio čempionas profesionalų, Europos čempionas, turėjau daugybę kovų profesionalių. Sopo pirmas įspūdis tai labai geras, ta prasme, jaučiasi profesionalumas, bet to pačiu jaučiasi ir laisvumas. Labai faina salė, gerai įsirengė, kažkaip džiugu matyti, kad tokios turi sąlygas kariai sportuoti. Kaip pranešėm Justą, tada vėl reikėjo tam, tada vėl bėgti. Ir man tas kojas užkirto, pradėjo traukti bitvį. Ir tas buvo galbūt sunkiausia, man buvo prieš komandą, kad nu, aš tiek stabdau jam visą veiks. Tas buvo gal moralinis. Aš tie laivutės savo vietą žiūrėdavau ir būdavo, vau, kaip ten atrodo iš vidaus viskai. Jo, tai kaip viena įspildžius atsisajonė, kur pamačiau. Jis labai stiprų ir labai fainai.